Sveiki, bičiuliai. Šiandien esam prie Nevėžio. Ruošia meškeris ir varysim gaudyti šapalų. Gaudysim su spiningais. Jeigu nieko nepagausim su spiningais, turim batoną, plūdžių ir bandysim su plūdelėm vilioti. Viskas, kas kimba. Lengvas minusas. Turėtų įsigėdrit, saulė šviest. Šilta diena praneša ir ką. Lauksim kibimo ir ieškosim žuvies. Bet kolega šiandien bandys gaudyti šapalus ant čiubiko. Skęstantis ten pastatė tie vobleriukai ar plaukiantis? Ir plaukiantis ir neritis čiubikai, tai va. O aš bandysiu ant savadarbio blizgučio. Turiu dar Blue Fox'o su kriukiu, tai kapojam. Kapojam per upės ir bandysim. Štai tokią blizgutę naudoju. Kažkur 3-4 gramai. Na ir bandam. Pervažiavom į kitą vietą, kur geresnė galbūt upė, kur duobės, daugiau gylio ir ką, susirišom plūdeles ir bandysim dabar su plūdė ir batonu šapalus gaudyti, nes su spiningu dar tikriausiai per anksti, žuvis neaktyvi, kažkoje prisispaudus, vien žodžiu, pasislėpus. Tai vat, susimaišėm pašarą, trijų spalvų džiuvėsiai, duona, na, ne duona, batonas ir kukurūzai. Tokį pabersim, kad valiotųsi dugnu ir neštų srovė. Ir gaudysim ant batono srovė. Tai vat, vieta, kaip matot, už manęs nuostabi ir bandysim.
jau pusiau išbrinkęs. Na, kukurūzas. Iš tikrųjų sunku užmesti šitą visą reikalą. Apspaudžiu. Toks kvapelis. Čia gal traperio. Čia gal jis nuo pasaka. Toks piškino. Gal sintetinis kvepia, bet žiūrėsim, ar jis čia kažką priduos, ar nepriduos. Kažko šito vietą nesigauno, paėdėsim ten toliau. Kolega irgi mačiau nieko nepagavo. Bandė, nieko, nekibimo. Gerai, nereik čia užsibūti, judėsim. Woo-hoo!
Nevėžio pervažiavom į Lėvenį. Ir ką, ir čia pabandysim. Nevėžį nieko nepagavom. Suradom neblogą roželį Lėvenį. Ir čia pabandysim su batonu ir plūdę pagaudyti šapalėnų. Tikiuosi. Nors vieną šiandien pagausim, tai kažkoks jau visiškai pravalas. Spaudi svarbiausia kablio viršus kunėlį. Bet gerai suspaudi tą vietą, kad laikytųsi gerai. O šitą palikt pūrį. Jinai tada tą pūrį pradeda po biškį irt ir atkreipia dėmesį. Taip stipriai apsispaudi. Galbūt tėva išlendus. Ir viskas. Paruoštas masalas. Paruoštas masalas, realiai, nu. Ai, nuvarginsim. Biški prie skrovę. Reikės, kad padėtum tik iškraukti. Nežinau, šapalas ar salatis? Šapalas. Nes jėgos tai turi stipriai. Šapalas, nu. Ne, bulkuok. Batoną, ne? Didelio gabalo. Lūpa, žinai, jo distorą. O. Kažkupai. Prašom, telefonas. Įjungta kamera. Pusantrių tikrai. Ei, esu. Visą dieną knysėmės ir štai. Vait. Dėma neįsivers. Gers. Va čia tai žuvauks. Per vidurį, ne kažkur, ledi. Aha.
Молодец. Все. Pasišiūrėm biškį. Traukiau savo plūdę. Kolegas pasiskolino. Pas mane plūdė yra su koteliu. Tai žiauriai nepatogu gaudyti. O kadangi šita plūdė yra bumbulas, tai nu, kai traukiu per žolės, kurios yra priekrantai, tai žiauriai patogu. Ir nereikia, nu, neužkliūna plūdės kotelis už tų žolių. Labai super geras dalykas. Per du žmonės, per visą dieną, vienas solidus šapalėkas, šapalėnas. Tai vat. Nežinau. Kas čia suveikė, kas čia nesuveikė, tikriausiai dar upės diena šiek tiek ankstoka, reiktų, kad šiek tiek pašildytų saulę. Šildytų vandenį, kad jie pradėtų judėti, kad aktyviau maitintųsi. Tai tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.